Labas draugai, su jumis vėl aš ir jau vėlgi nežinau koks numeris, nes kaip įdės nežinau, turbūt 17 veikla ir papasakosim šiandien apie kazino. Man teko vadovauti kazino, su mano greičiais tai užtruko 6 mėnesius, jie tikrai nebuvo šiaip sau, tikrai buvo įdomus, intensyvus, jie buvo kaip visada. Ai, net galiu pasakyti, tai yra UAB Egivėla kazino, jinai bankrutavus dabar. Nežinau, iš tikrųjų gal meluoju, bet kazino bankrutavęs tikrai. Neliūdžiu dėl to, ne dėl to, kad ten, nežinau. Bet iš esmės, nu kazino toks dalykas, žinot, kaip alkoholis ir tabakas, žinai, neuždrausi. Bet tai, kad jis neuždraustas valstybės ar vyriausybės, tai neaiškia, kad jis geras. Bet vėl geras ir blogas, nu čia vėl tokia. Taigi, kaip suradau, tai nežinau, man kažkokiu būdu paskambino vadovas, savininkas, ne vadovas, savininkas, labai fainas vyriškis, kuris susikūtės rutinai, nieko nespėja, jie darydavo tokių klaidų, kurias aš tada mačiau, kad jis daro, bet galvoju, aš jaunas, nepatyręs, o jis ten milijonierius, tai tikriausiai aš klystu, vėlgi, nedarykite draugai šitos klaidos, gal bus teisus. Aišku, tai sunku, nes visi turi žmonės nuomonę ir jie visi matau, kad jie teisus. Bet aš dabar žinau tikrai, kad aš buvau teisus. Nes aš praėjau labai daug, aš išleidau nu, daugybę pinigų, nemanau, kad kas nors daugiau už mane išleidęs Lietuvoj mokymams. Ir jeigu paskaičiuoti reikia viską, ir laiką, ir kiek nedaug dirbta, ir kiek investuota, ir kiek žiūrėta, tai nežinau. Tai yra 5 ženklio sumo, kurią aš išleidau mokymams, todėl faktas, nu, aš tiek suprantu, tiek žinau. Taigi, kazino, bandysiu atkurt prisiminti, kiek žmonių, pajamos, apyvartos, viską prisiminsiu. Reiškia, ta žmogus turėjo kazino kitą mieste, restoraną, atidarinėjo dar vieną restoraną, tai yra verslų žmogus, ne kaunėtis, ne vilnėtis, iš ar Šiaulių, ar Panevėžio, bet šis kazino buvo Kaune. Buvo Kaune, Nemuno gatvėj, po to ten mano draugas atidaręs buvo klubą naktinį. Ir mane pakvietė tą kazino, aš nežinau, kaip jis mane rado, sako, kažkaip parekomendavo, aš tai neklausinėjau, aš nebuvau toks, nu, dar sako, pakankamai jaunas žmogus, tai nebūdavo aš toks laisvas, drąsus, pakalbėsiu bet kom, tai aš nedėjau, iš kur jūs gavot ir kaip, tiesiog paskambinu, sako, man įdomu, ar tu norėtum ateiti vadovauti, kažkur gal skelbimų buvo davęs, gal ieškau darbo, nežinau, nesvarbu, bet tai nebuvo pažintis, iš tikrųjų per pažintis, galbūt aš tik tai vienoje įmonėje, nu kaip per pažintis, vėlgi mane žinojo, nes aš dirbau kitose projektuose pas tos žmonės ir mane, sakykime, ten kaip ir dirbau vitaminos konsultacijose ir aš net nelabai noriu pasakoti apie tai, nes darbas išis buvo apie nieką, galbūt dėl to tas švogerių toks ir galioja, ten 7 vadybininkai, tu jiems vadovauji, jie dirba darbą ir toks kažkoks, toks, nežinau. Taip. Nežinau, tuo metu, aišku, ne vieną veiklą turėjau, tai galbūt daugiau tokia buvo kaip pagalba, kaip kontrolė, nes tas žmogus savininkas jo niekada nebūdavo, jis nieko nedarydavo, tai vat, kaip daugiau toks kaip kad atstovas. Tai jo, nu bet nesvarbu, aš nežinau, ar net pasakosiu apie tą veiklą, bet tiesiog, kad aš bandau kad per švogerius, tai yra per pažinti gauti. Įsivaizduokite, kiek aš veiklų dariau ir ne, nu, vieną, aš daugiau neprisimenu, kad mane tėtis per pažįstamą, nebuvo man taip gyvenime, nežinau, nebuvo. Mano aplinka nebuvo turtinga, nebuvo, nežinau, žemynų, tai yra artimieji mano žmonės, ten su ko išaugau aš. Po to gyvenimo kelyje aš jau ten susipažinau su visais, ne, o taip nebuvo to, nebuvo. Taigi, kazino, tai buvo viena ruletė, nu, šiaip pasakysiu, kazino iš esmės tai yra tokia veikla, kuri yra reglamentuota valstybėje, vyriausybėje, ir jinai turi licenciją gauti, kad jinai moka ten už aparatą, žaidimų aparatą, matau, kaina gal 200 litų buvo, 200-400, sakau, sunku prisiminti, bet principą suprasti. Už rulėti ten apie 1000 000, pokerio stalai, blackjack'o stalas, nu, jūs gal ne visi žinote, bet nu, pokerio stalas ten kortos, blackjack'as kortos, ruletė tai ten, kur gali pastatyti ant skaičius ir laimėti.
aparatai tai yra visokie tokie su mygtukais, ten atspėti visokius skaičius, višniukai ir taip toliau. Tų aparatų buvo, man atrodo, apie 30, jie ten būdavo neriboto laimėjimo, riboto laimėjimo, atitinkamai skirtingos licenzijos. Rulietė, pokeris, blackjackas, reiškias yra krupija, kurie dalina tas kortas. Ir kasa, mano kabinetas toks be langų, be nieko, nu ir aš direktorius kazino. Statusas labai fainas. Ir aš esu direktorius paskirtas bankrutuojančio kazino, kuris visiškai neturi pelno. Kai neturi pelno, neturi darbuotojų, darbuotojai nėra motyvuoti ateiti, bloga vidų atmosfera. Ateina klientai, kurie nori pralošti pinigus, neturim krupjė tie, kurie padeda pralošti pinigus klientam, jau nėra. Ir sako, sorry, pas mus negalima atidaryti jums stalo, nes nėra darbuotojų, įsivaizduokite. Aš pataikau tokį kazino ir man sako, daryk ką nori, ištrauk jį iš bankroto. Ir aš sakau, gerai, okei, bet pirmas dalykas, aišku, motyvuok mane kažkokio tai procentų nuo visų pardavimų arba atlyginimų. Nenorėjo procentą mokėti, turėjo žmogus tam tikrų neteisingų supratimų ir vertybių. Bet man atrodo, aš 3000 litų atlyginimą gavau, tai yra tikrai vau, tai yra daug. Tada buvo, tai čia manau, kad ir dabar beveik 1000 eurų yra neblogas atlyginimas, o tada tai buvo turbūt palyginus pagal kainas, pagal viską, manau, kad turbūt 2-3, turbūt nežinau. Bet aš atsakingas buvau, kaip aš atėjau, dirbo 18 žmonių. Kai aš išėjau, dirbo 40 plus. Tai yra visus aš suradau, užmotyvavau, o kas problemos, nes labai mažus atlyginimus gauna, nes ten jie gyvena kaip ir barmenai, ne, mažas atlyginimas minimalas, o viską kitą turi per arbatpinigus susidirbti. Čia toks verslas, todėl atitinkamai žmonės ateina paprasti, jauni, nepatyrę, jos reikia mokinti, studentai, neatsakingi, dažnai girti ir taip toliau, to viršyti dalykai. Buvo, aišku, be abejo apsauga. Ir vat man davė tą košę ir sako, padaryk, kad jisai nebankrutuotų. Padaryk. Ir aš praktiškai per pusmetį iškėliau jį būtent į tokią kazino, kur aš kasdieną nešdavau 50 tūkstančių litų į banką įdėti, nes negali laikyti daug pinigų, turi kasdieną inkasuoti. Tai aš nešdavau pats, nežinau, be apsauginį įdavau, tai netoli bankas buvo. Jo, gerai, kad kauniečiai kokie nežinojo. Tai nedaeičiau. Ir paverčiau tokias apyvartas iš nuostolių. Kaip aš tą padariau? Pirmas dalykas, be abejo, aš labai moku suburti komandas, aš moku motyvuoti žmonės, bet motyvuoti žmonės iš tikrųjų aš ne tai, kad pamėluoti ir pažadėti. Iš tikrųjų, sako, kad taip, tu dirbsi tiek, uždirbsi, va tai bus, mes išauksim, mes gausim. Mes gausim to, mes gausim mano, bus šventės, bus dovanos. Kiek aš galėjau, tą ištempiau. Bet ne vieną pažado savininkas neištisėjo, ką jis žadėjo, ne vieną. Aš prašiau reklamą, jis sako, uždirbk. Už uždirbu, sako, daug reklamą neduosiu, nes statau kitą restoraną kitą mieste. Uždirb daugiau, aš uždirbu daugiau, sako, man reikia reklamą, imk ten vos ne 500 litų. Ką aš darysiu? Tai daug skraidžias išnešiojate, jeigu studentai ten vos ne nemokamai. Tai yra, vienoje vietoje sitaupo, kitoje vietoje užsiima verslų, kuriame negali taupyti. Nei kazino, nei restoranas tu negali taupyti, nes tai yra netokie verslai. Ir tai yra problema. Ir aš ant savo tos energetikos, viskas ištraukė to kazino, aš padariau ir mane gerbė ir paskui, ir tai ne tik mano nuomonė. Ir buvo tokia situacija, kad aš noriu išeiti, nes tai, ką mes darome, čia jau 6 mėnesį, po pusmečio sakau, išeiti, nes tai, kaip jūs darot, neskiriat reklamai, aš jau negaliu ten žmonių, sakykime, žadėti, kad jeigu mes uždirbsim daugiau, mes uždirbam daugiau, aš surinkau komandą, aš darau visą tai, a jūs nedarot, aš noriu išeiti, nes jūsų kazino bankrutos. Žmogus, aišku, nuo jo principų, ten buvo toks kaip, nežinau, ne konfliktas, bet jis pasakė, nemokėt man atlyginimų, bet kasininkė sakė, Evgenijau, tu esi šaunuolis ir mes to išmokėsim, atseit nežinojom, kad... Aš tai nežinojau, sakė to nemokėt, bet mes to išmokėsim keletą ten dienų atgal, per YouTube gal sakyti, bet 100 metų, jeigu to nieko nėragi. Tai sako, kad tu gautum tą atlyginimą, sako, nes tau sakė, kad nemokėt. Aš sako, kodėl? Taigi aš atidirbu, ogi nei priekį, nežinau, ot, susidojot va taip. Tai aišku, toks žmogus negali nebankrutuoti. Negali, nes čia yra esminiai dalykai. Ne tai, kad čia yra pelningas verslas, ne. Būna ten dažniausiai geras žmogus. Ten sėdi žmogus, kuris myli tą veiklą, daro ir tai yra rodiklis. Gero blogo. Tiesa, aš prieš tai video nepasakiau, kiek balų.
senuko, senu, nežinau, manau, kad ten prieš tai teks, nu, gerai, būsit žiūrės, žiūrėsit visus mano video. Jo, senuko, nu ką, aš duočiau balą, nu, nežinau, kiek duot balą. Gal dėl to ir nedaviau, kad neprisiminiau. Gal dėl to ir nedaviau, nes nežinau. Sudėtinga duoti balus tai įmoniai kaip iš darbuotojo pozicijos. Karjera gali aukti, nu, 10 balų, tai gali išaukti ir puikiai gyventi. Pati kaip verslas, idealus 10 balų, kaip verslas. Bet iš tos pozicijos, kur ten sėdi ir kaip tu ten eini ir kai tave tikrina, taip toliau, nu, nežinau, man tai 2 balai. Tai va čia toks, bet nu, tiek to. Tiek to. Tie balai ten, nu, 2 iki 10, ne? Taigi, kazino, nežinau. Nu, faktas, kad žmogus, pasakysiu, kokią problemą kazino. Čia tenka man pasakyti jau kaip mentorių, kaip guru, aš kažkaip mėgstu juokauti. Problema kazino tai, kad žmogus, geriausia, kad būtų, kad geriausiai žmogiškos pozicijos, tai yra, jeigu žmogus nuėtų, jaunas žmogus ir praloštų kazino, jis dar negrįž. Bet problema tai, kad žmogus ateina ir laimi. Ir tada psichikos susiformuoja, sakykime, tas lūkesis, ta tokia tiesa, faktas, kad ten galima laimėti ir jis gali pralaimėti viską. Ir aš ten susidurdavau, kad eina moteris su vaikais ir verkia ir sako, vyras ten pardavė namą arba pardavė būtų ir pralošė kazino. Ką aš galiu padaryti? Aš buvau tada jaunas, aš nesidomėdavau tokia kaip dvasinė tiem ar ką. Nu, tai buvo jie, tai buvo aš. Nu, tai mano darbas. Nu, ką aš padarysiu? Aišku, aš dabar nenorėčiau dirbti tokio darbo. Reiškia, man, sakykime, kazino yra nulis balų, nes tai yra, man kaip ir alkoholio prekyba, tabako prekyba, man yra nulis. Nors aš pats dirbau Philip Morris'e, papasakosiu jums. Philip Morris'as tai yra didžiausia, man atrodo, nepasakoju, nu, nesvarbu. Tai, pamirštu. Ir todėl man nulis balų. Ir man ant tiek nulis, kad aš net negalvoju, kiek galima uždirbti, aš net niekada neanalizavau, kaip galimybę užsiimti. Tai yra įkurti kazino, niekada neanalizavau. Ir net ten dirbdamas, aš neanalizavau niekada, kad turėtų tokią savo verslą. Įsivaizduokit, aš galėčiau, nežinau, bet kokį turbūt verslą padaryti. Nežinau, man turbūt, aš nežinau, ginklais prekiauti, čia kaip taip galim pasakyti, nes ginklai tai toks, nežinau, nu, tas, kas ieškos, jis nupirš, tai nėra deficitas, tai yra ginklai, yra kariuomenė, nu, aš nekalbu, negaliai, nedaug dievė, bet tai yra kai kariuomenė, o kariuomenė taip nupirš, tai kokios kitumas iš ko, nu, iš esmės. Bet kazino, greunantis šeimas, greunantis žmonių gyvenimus, nežinau, man nulis balų iš 10, nulis tiesiog aš nedaryčiau, aš niekada nesvaršiau, tai pilinga, nepilinga, aš nežinau. Ties pilningumo tam savininkui, nu, manau, kad tikrai didžiulis procentas lieka, nors ir mokesčiai didžiuliai. Ta kazino kainuodavo kas mėnesį išlaikyti 40 tūkstančių litų. 40 tūkstančių litų. Tai yra dideli pinigai. Net ir dabar, jeigu įsivaizduokit, jūs turite kažkokią tai verslą ir jums reikia ten. Nu, dabar sako, litai, eurai, jie labai susikeitė, tai įsivaizduokit. Dabar 30 tūkstančių eurų jums reikia mokėti, kad išgyventi. Nuoma, licenzijos, atlyginimai. 30 tūkstančių reikia uždirbti ir bus nulis. Va, kodėl kitiems verslo nereikia, nes jiems bus didžiulis stresas. Galima įsivaryti vėžį savo. Jeigu nekaifuoji nuo tokių dalykų, nuo tokios atsakomybės, nuo tokio masto, nedarykit, eikit dirbti pas gerus žmonės. Eikit dirbti pas mane. 7 veiklos. Ateikit dirbti pas mane. Ateikit, praeikit pokalbį per mano visus komandą, filtrus, daisit iki manęs. Dirbsim. Nebus lengva, bet bus įdomu. Prašau, va jums, kvietimas į darbą. Iš tikrųjų, ne, kas nori dar verslą, supranta šitus dalykus, be problemų. Ir čia galiu padėti, bet čia jau mokymosi. Taigi, todėl pelnas buvo didelis. Aš neskaičiavau, galbūt tada nebuvo kada, reikėjo ištraukti kazino iš bankroto, bet nes, kaip patirtys, wow, nes tai buvo vis tiek, kaip būtų mano tokia pirmų patirčių valdyti 40 plus žmonių. Uždirbinėti milijonus ir milijonus litų, nu tais laikai, dabar milijonus eurų, už tai būti atsakingu ir sugebėti iš bankroto, iš minuso, iš nuostolio pakelti į pelningą įmonę. Tai buvo wow ir įdomi patirtis. Taip pat patirtis, kad pasirodo ne visi turtingi, jo, protingi pasirodo, kad tu gali būti teisus, nors tu dirbi pas jį. Ir aš nesididžiuoju, ir čia man nėra pašaipa kažkokia tai, bet iš tikrųjų aš visada stengiuosi analizuoti, kodėl aš taip darau, kodėl aš suprantu, nes visą laiką mes tokie, dažniausiai mes taip nepasitikim, negu per daug pasitikim, dažniausiai. Ir todėl toks experience'as, ta patirtis tikrai įdomi. Plus be abejo vagė, visi vagė, apsauga vagė, visi vagė, krupė vagė ir pagauti neįmanoma.
ir neįmanoma, ar suka ir taip toliau, visaip ten tos žetonus keičia, daro, aš net negaučiau. Nes aš, ačiū Dievui, ne mano tai buvo darbas, tai buvo apsaugos, kameros, stebėti, žiūrėti. Taip pat tai buvo darbas, kuris veikė 24 valandas, tai buvo irgi tokia pirma patirtis, 24 valandas, kaip jį suvaldyti, sukontroliuoti, nes, nu, žinote, kazino ten dieną nedaug, o naktį prisigeria, visi ten ateina. Tai ateidavo, aišku, ten režimų žmonės ir krepšininkai, nu, mūsų lietuviškas žvaigždės visos ir taip toliau. Tai įdomus toks experience'as. Jo, ja, įdomus. Įdomus. Ką dar jums pasakyti? Ką jums dar pasakyti, draugai? Balus pasakiau, kad viskas įmanoma pasakiau. Kokias klaidos gali padaryti savininkas, verslo savininkas, akivaizdu. Jis gali, pirmas dalykas, nu turbūt gerai, garsinam kažkokias, kad tai būtų visgi būtų kažkoks nauda jūsų, jums. Pirmas dalykas, jeigu jūs samdo, aš dabar kaip savininkas buvau daugybę kartų, daugybės verslų ir iki šiol esu. Pirmas dalykas, jeigu tu samdai vadovą, pasitikėk jo kitaip, daryk pats viską. Jis kišasi. Antras dalykas, nu nereikia būti buku ir maišyti verslų. Ta problema darydavo ir aš, kadangi aš turėjau daugybę kartų, daugybės verslų vienu metu, aš darydavau tai. Vienas verslas uždirbo, kitas nuostolingas, aš paimu iš to pelningo, ne į investuoju, kad daugiau didinti, o investuoju ir tempiu tą bankrutuojantį. Ir taip aš sugriaunu abu verslus. Aš tikiuosi, pas jį galbūt gyvena ar iki šiol, kitose miestuose, ten restoranai ar kokie verslai, nežinau, tikiuosi. Nu, bet tai, kaip jis darė, kad traukė iš to, kur man reikėjo pinigų išsukti, padaryti galbūt dar kitą kazino, padaryti, tarkim, plėstis. Jis paimdavo iš pelningo, nešdavo į nepelningą ir tai gali surūdyti viską. Toliau nedarykite tos klaidos. Reikia atsieti. Nors protas, aišku, sakys, tai ką, nuogi paimti, ką tu su tais pinigais darysi. Čia yra, nu nežinau, kodėl tai ezoterika, ar čia kažkas, nežinau. Aš atsakinėjau visada taip, nusivaizduok, kad pas tave kažkas pavyksta, tai vietu to, kad daryt, kas pavyksta, tu pradėjai daryt, kas tas nepavyksta. Nu, taigi jokinga, ne? Man tas nesigauna, važiuoju, man dainuot nesigauna, o gaunasi, nežinau, tapyti paveikslus. Tai aš dabar, ai, tapau gerai, tai dabar nedarysiu, nes gerai gaunasi, tai dainuosiu, nors nemoku. Tai va čia taip pat su verslais, ir tai yra irgi buvo man pamoka, aš tarp kitko nesuvokiu iš kart ją, taip greitai buvo praėjo daugybę metų. Tada aš supratau, kad negalima painiot, negalima, nes man atrodė, ir aš pats paskui dariau irgi klaidų, nors mačiau akivaizdžią pamoką, tai buvo viena akivaizdžiausių, va tokia dar svetima, kurio, žinot, svetimus labai lengva kritikuoti, ja, kad o, va čia durnius, aš tai geriau padaryčiau. Tai va šitas labai dalykas, toliau, kad visgi komanda ir žmonės yra, nu, praktiškai numeris vienas, taip, sistema reikalinga ir aš visą laiką, žinot, visą laiką yra toks, nu, aš visą laiką dažnai atsakinėjau žmonėm klausimą, kas svarbiau, sistema? Nu, kontrolės, ne, verslo, ar visgi žmonės. Nu, bet be žmonių nieko nepadarysi, bet jeigu yra geri žmonės, sistemos nėra irgi nepadarysi. Jeigu gera sistema, ar jinai blogų žmonės sugebės sukontroliuoti, nu, va čia toks, nežinau, aš kol kas neįsiaiškinęs iki galo, bet žinau, kad čia ir svarbiausia du dalykai, tai yra žmonės, tai yra komanda, tai yra, aiškis, vidinė motivacija, kokie yra jie, nei vieno kirmino negali būti, nei vieno, nesužaudysit, visi turi būti A lygio žaidėjai ir sistema būtinai. Ką aš vat, mačiausi senukose ir būtent tą sistemą tempė su tos žmonės, kurie tingus, kurie nenorėjo, kurie skundėsi, kuris reikia kontroliuoti per kortelės, per viską. Sistema, kuri sukurta, tempė visą kompaniją. Ir multimilijoninė kompanija ir iki šiol tik metų gyvena. Reiškia, vat, sistema. Ir tarp kitko tie, kas menedžeriai aukščiausi lygiai sako, svarbiausia sistema, ne žmonės. Nesako, nu, ką žmogus atėjo, išėjo į ką. Neaišku. Steve Jobsas netikėjo sistemą. Jis sakė, kad yra žmonės. Nu, jis sakė, jis aš. Tai va čia yra tokia dilema visų verslių žmonių, dilema yra, kas yra kas. Todėl, ką dar papasakosiu su kazino, nežinau. Žinot, kaip keista, man atrodo viskas aišku, jeigu čia būtų laivas, manau, kad jis būtų daug klausimų. Bet, nu, paskatinkim, parašykit apačioj. Nu, jeigu tarkim parašytume 30 žmonių, bent 30 žmonių, kad norit laivo apie kokią nors veiklą, verslą ar ką, kad pakalbėčiau, parašykit. Paskatinkit draugus, pasidalinkit video, prašau. Aš pradėsiu live, ar mes turėsime, sakykime, beveik tikrą pokalbį. Aš galiu net padaryti ir per iš mokyklos sistemą, iš man mokymo online universitetą, sistemą, kur jūs galėsite ateiti net į eterį ir užduoti klausimą. Bet užtenka live per Facebook'ą ar YouTube'ą ir jūs galėsite komentuoti, užduoti klausimą, aš atsakysiu. Nes man labai sudėtinga, man atrodo, kaip ir viskas aišku. Ten buvo daug niuansų, sutarčių, derybų, priimti žmonės į darbą, ten kaip jūs atleis, kaip kontroliuoti, daug. Taigi.
iš 10 balų 0, mano asmeninis aš nedaryčiau. Pelningumas, nu aišku, jis didelis, bet nežinau. Galbūt akcininkų, nu tarkim, koks nors Poker Stars, ne, arba kokio nors ten Olimpikas, žinau, ar kur, akcininkų būt, pirkti akcijas dėl akcijų ir nematytis, kas vyksta, galbūt ir manoma, gal ir aš galėčiau. Bet čia yra jau, nu žinot, arba traderis tu esi, kuris prekiauja akcijom, tu iš vis nežinai, kas ten, kieno ten akcijos, ne, traderis, tai yra vienadienis traderis, jo, tas medžiotojas. O esi gali akcininkas būt kaip Buffettas. Bet Buffettas analizuoja kompanijos, kurias veikia, bet jis visgi žiūri iš akcijos pozicijos, jisgi nežiūri Coca-Cola's akcijos ar ten McDonald's, ne, tai yra nesveikas gėrimai, nesveikas maistas, bet jisai žiūri į akcijas, nu ką, jisai žaidžia tą žaidimą, todėl čia vėl iš tos pozicijos gali būti kazino akcijos 10-10 balų, bet jeigu uždirbti tenai, turėti ir atidaryti savo verslą, sakau, dabar aš dabar taip suvokiau, tai kad aš niekada negalvoju atidaryti savo kazino. Man niekada nebuvo atėjus, man buvo atėję 2 milijonai idėjų, patikėk. Sakau, dėl man kaip pasako, kokia idėja versi, sakau, nu pasakyk, aš tikrai žinosiu vis tiek. Žinosiu, kad tai yra, egzistuoja ir aš tu turėsiu atsakymą. Ir nebuvo dar sulaukęs taip, kad, o, wow, geras. Tai kad aš nuolatos analizuoju, tai mano toks gyvenimas, mano toks darbas. Taigi, draugai, tiek apie kazino, apie tą veiklą, įdomiai, toks aš kietas, matot, iš bankroto ištraukiau ir paskui mačiau, kad bankrotos išėjo, ai, tarp kitko, va, ir po 3 mėnesių susidarė kazino, nu maždaug, 3-4 mėnesių. Užsidarė kazino ir atė. Ir viskas. Aš buvau teisus, nu, mano ego aišku, ho-ho. Durnas buvau, būčiau pirkęs. Nu, tada reikėjo suprasti, būčiau nupirkęs, vėl iškėlęs, padaręs ir pardavęs jį. Ego gal trukdė matyti, tai galėjau. Ir įdomi labai taip, labai įdomi buvo. Labai įdomi. Patirtis buvo tikrai įdomi ir. Bet manau, kad jeigu užgužė akis, tas pats, kad vadovas direktorius, gal nemačiau daug kažkokių sprendimų, galėjau gi sutarti ir tų savininkų, neįt gal principų, gal įtikinti daugiau jį, matot, nu, bet čia nesivygraužai ir negailisties, čia tiesiog normalus žmogus, kuris nuolatos keičiasi. O šiems sportuodamas savo mokiniu, dabar irgi verslininkas, jisai turi savo verslą, jaunas vaikinas, 22 metų, jis pasieks tikrai kosmosą 30, nu, mano lietuviškam Forbes jis gali būti. Nu, tai irgi neblogai, ne, Forbes'o pataikyti. Tai, nu, Forbes'as tas lietuviškas, tas vadinamas, ir top 100, ten top tingiausio, tai, reiškia, 2 milijonus reikia turėti nu, turto. Gali tikrai laisvai tokiais greičiais. Tai mes irgi šnekam, diskutuojam, jo, ir apie tos, nu, apie verslus visokius, kada susitinkam. Ir kaip mes turim tą su to ego dirbti, kaip mes turime būti atviri. Ir aš sakau, pakalbėjom šiandien apie principus, ne, o žmogus yra toks principingas, sako, aš laikuosi principų, bet sako, jeigu tavo principas veda tave į pražūtį arba tavo bankrotą, tai tu idiotas. Tu ką, neturi principų? Ne, tai būt lankščių, kas yra principas? Ir visi dideli žmonės, aš dabar skaitau Walmart'o istoriją, Walmart'as tai yra didžiausias parduotuvių tinklas ir didžiausias darbdavys. Iš viso dirba beveik 3 milijonų žmonių, kurie gauna atlyginimą. Įsivaizduoja, 3 milijonai žmonių dirba Walmart tinkle ir gauna atlyginimus. Čia ne šiaip koks yra MLM kompanija, kur, nu, uždirba pasidalino. Čia atlyginimai. Jis skaito jo istoriją, ne? Biografijos, Sam Walton. Tai jisai būtent dėl to, kad jisai įtiki, sako, wow, bet gali pasikeisti. Sakau, okei, persigalvojau, galim kitaip. Oi, bet čia nepatiks kam. Žinot, kodėl pas mūsų varmuoti principai? Nes žmonės supranta, kad jeigu tu keisis, jam reikės visą laiką taiksytis per tavęs. O jis nenori. Jis turės tai verčia būti patriotų idiotų, principingų, laikyti savo, eiti iki galo. Nes taip lengviau tave valdyti. Nes tu aišku, kas bus. Nu, tu bus aišku, ką tu darysi. Jeigu tu neuždirbi pinigų, tu mažą moką atlyginimą, tu sėdėsi 10 metų ten, nes tu idiotas. Nes tu, keičiamės, mažai, neišgyvenam, pabrango, keičiam, darom. Ir va šitas dalykas. Ir todėl aš irgi nebuvau visada toks protingas, nes jau dar dabar labai protingas. Yra kur aukti, bet galėjau kaip susitarti su to žmogu. Minkščiau, suprasti jo poreikius, pabendrauti, išgerti arbatos, įsiaiškinti, matyti, gal išėjti, gal daryti ir kažkaip gal susitarčiau ir padaryčiau. Na, aš, nu ką, nešneikėdavau, nemokėdavau to komunikacijos įgūdžių, aš paskui tik jau mokinausi, per patirtį dažniausiai, aišku, mokinausi ne iš knygų. Mane gazdina žmonės, kurie iš knygų tik moka, mane gazdina, nes jie neturi realaus gyvenimo, jie bijo realaus gyvenimo, jie eina mokintis ketvirtus aukštai baigti, dar diplomą, nes kad bijo realiai gyventi, geriau mokinsius. Tai tokie žmonės, jo, mane kažkaip labai jau sisteminiai, tai
O taip, todėl draugai, nebūkit principingi tam kontekste, kad nebūkite lankstus. Principai tai yra gerai, jeigu jūs laikotės jų, bet tai turi būti keistis. Nes nu, įsivaizduokite, dabar aš iš principo būčiau toks pat kaip 3 metų arba 3 klasė. O aš toks. Jokinga. Ar yra žmonių tokie, kurie savo vystymasi, savo progresą asmeniam sustoja ir jų jie taip masto, siem kas pjaudo, su treningu vaikšto, keikiasi ir tokie kaip tu augai kėmė kažkur, tai su jo, kai buvo jums ten po 16 metų ar 18 ir jis toks pat, nieko nepasiekė. Aišku, jiems gerai dėvimam. Tegu, kas aš toks, kad sakyt, kaip turėtų būti. Taigi, draugai, tikiuosi gavote kažką naudingo. Sužinojate, nu, pakomentuokite, sakau, galim laivą pravesti, apie kokią nors veiklą, pasakykite, bet turit rimtai ne tai, kad meskit man kažkokią žinutę, sukurkit, padarykit, turiu minėjį, parodykit savo komentarais, pasidalinimus, kad tikrai tai svarbu. Ir apie kažkokią tai galim iš tų veiklų, kuriuos aš kalbėjau, jeigu manai rūpiama, parodykit man savo komentarais, kad norėtumėt apie ją, kad pravešiu laivą. Laivas tai yra gyvas tokia konferencija, kur jūs galite rašyti klausimus, aš sakysiu, sukoreguosiu, nes aš galiu paimti bet kokį nu, veiklą. Jo, aš aišku ilgai nedarysiu, tam aš sukūręs esu veneraventure.com, tai yra investicinis fondas, bet jisai duoda strategijas, idėjas ir peržiūri verslus jūsų. Jis jau yra sukurtas, jis padarytas, tik reikia rasti laiką, sudėlioti visas mano įmonės. Ir aš galiu jau tau užsiimti. Šiaip, tai apačioje jau galite registruotis, palikti savo paraišką, telefoną, su jumis susisieks, papasakos, gal įsikviesiu pas savo ofisą ir išanalizuosime idėją. Gal tai padarysime video ir jūs pamatysite, kad tai daroma. Nes aš tą galiu, aš tą moku, kodėl nepadaryti. Taigi, ačiū visi, kad žiūrėjote, sutiksim kitam video. Iki.